Gabrieliau. Vau, mama, mano mama. Filmuoja čia. Šalin. Davai, filmuok. Mane pagrobė. Nu. Čia yra nektarinai, teisingai. Taip. Nieko savo, aš net nežinau, kad tu moki visą tai skaičiuoti. Aš tą vieną kartą su močiute čia einu. A. Mama, sakė, kad vėl. Gerai. Skaniuoti. Kaip laimės. Šiandien Roko pirmos klasės išleistuvės ir mes atvarėm į Karkarpaką. Tai galim tik per 10 minučių ten. Nežinau, va, čia pasiėmėm pavėsinę, laukiam visų vaikų ir pažiūrėsim, ką jie veiks. Tai gal eisim, gal 5 minučiam ten galim. Jeigu galim, tu matėsi, kaip kodėl? O ką, čia, o ką čia galima daryti? Kutena. Noriu. O ką čia reikia daryti? Ai, eik tu savo, išlysti visur. Pas mane. Šitas challenge'as jums nesigaus. Ką, norit pasakyti, kad išlindot? Dėlis vartas. Milda, ten jau sama kutena. Vaikai durniuoja. Kaip tu ten įlendi? Lengvai. Tai nučiuosiu. Varom. Einam į pavėsinę, pažiūrėsit, ką tam turim skanaus. Čia kokie čia visi vaikai. Bernardai! Gerai? Tu kaip toli? Gerai. Fotkinu Roko klasiokus. Gabrieliau. O, Gabrieliau. Nu, Rokai, kaip gyveni? Gerai. Vau, mama, mano mama. Filmuoja. Šalin. Davai, filmuok. Mane pagrobė. Va, žinau, kaip įsigelbėti nuo Gabrieliaus, kuris nori mane. Visi eis į antrą klasę. Nieks neliko pirmoj klasėj? Visi gerai mokinotės? Oh my god. Jūra banguoja, stop! Jūra banguoja, stop! Gerai, kas čia mane palietė tas vadą. Aš nesuspėjau, aš atnauju. Nėra jokių iš naujo. Gabrielių. Davai, keičiamės greitai. Davai greitai. Tik garsiai, tu turi garsiai labai sakyti. Garsiai sakyk. Davai. Stop. Tu labai li... Jūra banguoja, stop. Jūra. Slėpgaudžiai. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17. Davai. Jau, ieško. Pavargai. Ką, uždusai? Baig dabar. No! God, please! Jau vienas sugavo. Vienas pagautas. Žinoj, jeigu tu vertėjom... Ei, dabar aklai pabandyk. Nugarą pasiekti rinkmą ir leistis atgal. Žiūrėj, masažas nugaros yra. Jeigu prie nugaros priklausyti, tai yra tikrai. Nesąmonė. Nes su šitais tu turi čiuošti. Lengviausiu mažaliu.
ir šituo atlipa. Ir va tu. Pamojo kervinai. O čia oreo balaukas. Oreo balaukas. Taisyklės yra tokios iš tikrųjų. Kadangi komanda sudaro du asmenis, tai iš tikrųjų turim kuo greičiau pirkus balioną negu mūsų priešininkai, bet aišku, neužtenka vienam iš tėvų, arba tarkimai turi abu vienu metu išpūsti. Ir kai tik abu vienu metu išpūtė balionus, tai tada mes keliam ranką į viršų. Sunkus. Pūstam. Sunkus balionas. Reikia atspėti, kas ten. Kas šitoje dėžutėje yra? Valgoma. Taip, bet turi vaikai klausti. Valgoma. Uždavinėkit klausimus, kas ten gali būti. Negali būti. Valgoma. Kas yra iškiukas? Valgoma. Atspėti. Gerai, toliau. Nu ką, mūsų vakarėlis baigėsi, bet žinot ką, pažiūrėkit, kas darosi. Jeigu nebūtų tokia ora, tai vis pasiliktų. Man atrodo, mes išėjom dar saugytę švietę, bet kol einam iki mašinos, man atrodo, čia dabar prasidės juodas uraganas. Ir ant jų nėra to lietaus, kaip mes pakliuom dabar ant baisaus lietaus.